Tušinuko neturi? Bet čia nėra nieko. O tai mums dar viena. O. Pažiūrėkime būsą. Tavo daug nepatinka. Tai jo. Nu, užragauk. Nenoriu, nes paskui šito neprarysiu. Tai gerai, nu nejotintų. Tai dabar reikia eiti mauzolėjus, istorinė vieta. O, geras, imk šitą. Būtinai paragauk turiu. Skaniai čia tau. Ne, man šitą. Nejuokink. Aš gersiu, man reikia. O tai mes čia buvom, ar ne? Ne šitoj buvom. Šitoj? Palabiškai. Ne, mes buvom... Va, mes kitam buvom. Va, on Klem Lake and Sok Temple, va. Šventykla. Jo. Tai kur dabar eisim, kuris iš šitų? Tuo pažiūrėsim, kuris arčiausiai. Davai gerk mano. Va. Vienoj Transdient miesto gatvelė, kurią važiuoja traukinys. Va. Šito reikia varyti. Iš eilės žiūrim, kuris arčiausiai yra eina. Nenoriu. Imk, paragauk. Žiūrėk. Dabar paragauk. Man tai niekada tie makliai nepatinka. Gerai, ne? Tavo čia kava labai skani. Ten kažkaip įsimaišo. Nu ir dabar kažkur ten. O žinot, kaip neturi telefoną? Turiu, bet tai blemba, palauk. O, žiūrėk, kas... Taigi negalima eiti be lengvų. Dar aš pasakojau. Tai galvoti iš karto. Nu, palauk. Jo. Đi chờ chung ra, ai em chip chung ra. Penki. Sargi. Aha. Jo, einam geriau čia, nes ten labai eismas didelis. O tokiam gatvelėm ir praeisim po biškį. Tai gal man su vazė bandyt tada? Pabandyk. Kodėl man neduoda šito? Nesuprantu. Palabiškai reikia pas... Dar mes gerai papuolėm. Tuoj aš duoda ten užlipsiu greitai.
No problem? Bet tai čia ramai, ne? Tai čia tabakas, jo. Bet aš mačiau, kaip ieškojo ką? Porą žodžių, perkite. Perkit porą žodžių. Traukinio. Kažkoks įvykis. Dar mes filmuosim, kad duosim. Dovilė. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.